Nu, vertinam su apgailestavimu, tikrai nusivylimu ir dėja, jau ne kartą sakiau, tad galiu dar kartą pakartoti, paskutiniai žingsniai ir sprendimai, kuriuos Baltarusijos valdžia priminėja, tai praškai kerta šaką, ant kurios patys sėdi ir taip nedaug jau tų kontaktų belikė, jie pabrėžtinai nenori bendrauti su vakarais, kalbas tik su viena valstybė. Ir tas toks, sakysim, išpolis prieš Lietuvos ir Lenkijos diplomatinės tarnybas, penktadienio vakarą toks pasiūlymas, sakykim, tai nėra reikalavimas, pasiūlymas, kaip aš suprantu, tai jisai praktiškai, na, lauksim kitų žingsnių. Tiesą sakant, dėl ambasadorių vykimo konsultacijom, tai čia sprendžia Lietuvos užsienio reikalų ministerija, o ne Baltarusijos, mes neturim tokių ketinimų, su ambasadoriu bendravau vakar ir mes jau čia konsultuojamės nuolat, čia klausimų tokių negali būti. Kitais aspektais irgi lauksim, kokie bus kiti žingsniai, beje, koordinuojamės tai su Lenkija, noriu pasakyti. Taip pat kalbėjau su Lenkijos kolega Zbignevu Rau, mes, jų reakcija bus irgi labai panaši. Informuota yra išorinių veiksmų tarnyba Europos Sąjungos, be jokios abejonės. Čia noras galbūt kažkiek ir suskaldyti mūsų tas gretas, nes išskirta šiuo metu bent jau kol kas, gal vėliau bus kitai, bet kol kas tik Lietuva ir Lenkija, kaip žinia, na, tokia va informacija šiai minutiai. Koks bus atsakymas Lietuvos ir Lenkijos iš tos veiksmus? Tai aš sakau, pirmiausia, atsakymas dėl ambasadorių, tai čia mes tikrai neketinam kviesti konsultacijom, tai dabar galiu pasakyti, ir tikrai nespręsim nieko dėl mažinimo personalo, nes jeigu tai bus reikalavimas iš kitos pusės arba kažkokie sprendimai, tada priimsim adekvačius sprendimus taip pat ir mes, Vilniuje ir Varšuvoje. Tie pasiūlymai kol kas jie tikrai nebus svarstomi. Tai kol kas analogiškų priemonių, ne. Kol kas jie taikyti, mes neketinam. Matot, mes nesam suinteresuoti mažinti tų kanalų ir, kaip sakyt, bendravimo. Matom ir taip daug problemų tame ir patys tikrai nesimsim tos iniciatyvos, nes nematome tame naudos. Jeigu kas nors mano, kad tuo apsiribodami jie galbūt kažkiek tai apsaugos savo veiksmus, tai irgi tai yra netiesa, nes visa tai, kas vyksta, yra tikrai pasaulio dėmesio centre praktiškai. Ir galima sakyti, kad ir tos sankcijos, kurios dabar nesiniai buvo pareikštos, Jungtinės karalystės, Kanados, tikėtina artimiausių metų bus Jungtinių valstijų, nes jos laukia kol Europos Sąjunga. Tai ne, čia ne tik sankcijos, bet ir tas dėmesys. Ir tiesą sakant, ir kolegos dažnai skambina, va ir šiandieną situaciją Baltarusijoje aptariau su Vokietijos kolega Heiko Maas, jisai pats skambino irgi aptarėm detaliai, kokia čia ta situacija. Dar buvo prieš šitos sprendimus, tiesą sakant, dar jų nebuvo. Taip kad mes labai intensyviai konsultuojamės ir aš manau, kad visų tikslas yra vienas, kad atsirastų bent kažkoks dialogas. Jeigu nepavyksta dialogas su pačia Baltarusija, kaip matom, dėl jų tokio susispyrimo, tai turėtų būti dialogas su tais, kurie gali turėti įtakos. Tai pirmiausia, aš išskirčiau Rusiją ir žinau, kad tikrai ir valstybių vadovai, tie, kurie turi tuos kontaktus su Rusija, irgi mėgina tą daryti. Taip kad daroma viskas, kas įmanoma, tačiau akivaizdu, kad mažinimas tų kontaktų, diplomatinio atstovavimo mažinimas, jisai rodo tokį silpnumą pirmiausia ir tai tikrai nerodo jokio stiprumo, jeigu taip kažkas įsivaizduoja. Ir labiau, kad mes tikrai nemanome, kad tie sprendimai racionalūs, dar kartą pasikartosiu, belieka dėl to apgailestauti ir nusivilti. Galima buvo tikėtis, nes jau tie tokie grasinimai arba įspėjimai jau ne pirmą kartą buvo girdimi. Ir jie sakė, kad jeigu bus tokie nedraugiški sprendimai Baltarusijos atžvilgių, reiktų patart Baltarusijams savęs nesitapatinti su visa Baltarusija, nes mes Baltarusijos žmonių atžvilgių jokių sprendimų tikrai nepriminėjam ir jų labiau neįžeidinėjam nei Baltarusių tautos ir neketinam to daryti. Bet jie tą pateikė būtent taip. Tai todėl jie buvo sakę ne kartą, kad imsis tada priemonių iki pat to. Buvo minimas net ir diplomatinių santykių nutraukimo variantas, bent jau retorikoje. Tai kaip tai atrodys, kokie čia etapai, kaip tai viskas bus, tikrai mes už juos nebursim, negalvosim, mes to neskatinam daryti, nemanom, kad tai racionalu, nematom, kad tai teisinga. Mato, tas atšaukimas ambasadoriaus, nu, kol kas jisai nėra atšaukiamas, jisai, kaip supratom, pakviestas konsultuotis. Bet šiaip tai yra diplomatiniai kalboje jau toks sumenkinimas santykių diplomatinių. Na, kaip pavyzdį pateikčiau, ilgą laiką dar tebėra tam lygyje pavaduotojų ambasadorių santykiai su Jungtinėm valstijom, buvo ketinimai atkurti.
ambasadorė Jungtinėse valstijose kandidatūra taip pat svarstoma, bet to dar nėra faktiškai įvykę. Tai va irgi ilgą laiką buvo žemesnis bendravimo lygis ir tai diplomatinė kalba, na, tai ir demonstruoja va tą tokią situaciją. Tai dabar matyt norima tą padaryti ir platesniu mastu, kalbant apie Europos Sąjungos, bent jau kai kurias valstybės, bet čia toks yra mėginimas būtent iš jų pusės. Mūsų laikysenas tai nei kiek neįtakoja. Na, aš tikrai už juos dabar nespėliosiu, kokie gali būti žingsniai. Matome, kad kol kas jie labai iracionalūs iki šiol buvę. Jie tikrai komplikuoja jų pačių situaciją, ar tai būtų ekonominė, ar politinė prasme. Ir kas svarbiausia, tai nerodo jokio kelio iš aklavietės. Tai tas svarbiausia yra. Tai visa kita tai yra jau netaip svarbu. Ne, kol kas nesimato jokių nei pasekmių prasme nesimato. Retorika karinga, taip, viskas tas vyksta, bet kol kas mes to nematome. Ne. Vienareikšmiškai. Nu, yra tokie variantai teoriškai, kurių nesinorėtų linkėti, nes dar kartą kartuoju, tai būtų tikrai žalinga. Tai lygiai taip pat, mes va tik ką kalbėjom su kolega, jie lygiai taip pat vertina situaciją, patys gal pareikš viešai netrukus, kaip jie tą daro, bet mes koordinuosimės tikrai savo žingsnius, ir ne tik su Lenkija, ir su kolegomis Europos Sąjungoje. Tai, kad mūsų išskiria, tai nereiškia, kad mes neturim kažkokio tai solidarumo tarpusavio. Ir kaip, matot, čia vėl parinktas toks laikas, penktadienio vakaras, tai čia gal ne visi gali suspėti susisiekti, bet tai tikrai nekliūtis. Mes tikrai koordinuojamės ir bendraujam tarpusavį. Kalbėjau. Ne, tai tą ir pasakė, kas viešai paskelbta. Tiesiog jį informavo žodžiu. Nu, čia irgi tokia įdomi forma, tai nėra nota, tai nėra kažkoks tai reikalavimas ir sprendimas, yra siūlymai, kurie išsakyti žodžiu ir paskelbti spaudoje. Tai tokia forma yra įdomi, bet na, yra vieša, tai todėl viešai reaguojam. Tai tiek. Ačiū labai jums.